Dabar gyvenimas. Džiugesio vlogas. Kodėl džiugesio? Klausykite, duodu intenciją, kad viso mano video metu įsirašytumėt į pasąmonę džiaugsmą. Kas nuliūdė, kam labai blogai, kas pesimizme, išklausykite video iki galo. Jūs pradėsite sveikti. Kartu sveikimui labai reikalinga malda ir meditacija. Ką tik išklausiau šventų mišių ir meldžiausi už sergančius, už kuriuos žadėjau pasimelsti, už mirusius. Su vyru išklausėme šventas mišias ir pasimeldėm. Tai irgi gyvenimas. O kas džiugaus tokio gyvenimo? Būna. Aš visada pradedu nuo praeities. Kadangi daug kas manęs nepažįsta, pasakysiu, kad aš turėjau labai džiugią vaikystę. Nors tėveliam buvo atimtas turtas ir jie buvo, kaip sakoma, iš tremtinių šeimos išvežti jų tėvai, buvo atimtas nuostabusis namas prie Laušo, iš kur ten su šunim išvarydavo, tik dabar atiduotas sesutė, ten dabar priklauso ir mano pusbroliam nuostabi vieta. Bet buvo mano labai geri tėvai. Tėvelis buvo menininkas ir nepaprastos dūšios žmogus. Tai mane džiugina. Ir aš užduodu intenciją, kad ir jūs džiugintų prisiminimai apie tos artimus žmonės, apie kuriuos jūs pažinojote. Mama buvo nepaprasto gerumo iškilni. Jinai daug ko mus išmokė. Subtilumo, originalumo. Iš jos tėvelio seseris net mokindavosi. Ir kai buvo vyresnėme amžiuje, jinai sugebėdavo visus sutelkti, mes visi sueidavom. Taip truputį kartais jausdavosi paspaudimas, bet sueidavom visi per Kalėdas, Velykas. Mano broliai, seserys, pusbroliai būtinai liepdavo visus vaikus atvesti anūkus, nors aš mamą sakydavau, yra ir marčios mama, tai atsivesdavo, yra mano sesers vyro tėvai, tai mes negalim visi vien pas tave, ne. Bet tai buvo prisiminimai, brolis pirkdavo eglę. Prisiminimai, kaip vaikystėje žaisdavau su broliu ir seserim. Tai irgi šildo, dabar palaikom ryšius. Kartais jie būna skaudus ir sudėtingi, bet tai vis tiek labai džiugina širdį, kad tu turi brolį ir kad tu turi seserį. Tai yra ypatinga gyvenime. Kiekvienas turi vertinti, kad turi šeimą, kad turi giminę, kad turi į ką atsiremti. Tai yra vienas didžiausių džiugesių. Pati artimiausia visuma, kurią tu jauti, jau paskiau, kai išeini iš gimtųjų tėvų namų, tai yra tavo vyras ir vaikai. Ir jūs žinot, kad aš esu dalis sekmokienė. Mano pirmas vyras sekmokas mirė, kai man buvo 33 metai. Vėliau užtekėjau už Alvido Nenortos, paimėm ir krikščionišką santoką, nes jis taip pat tapo našliu. O čia mūsų su vyru talismanai, vienas iš mūsų avinas, kitas yra ožiaragis. Ir taip reikia gyventi, ir ragus suremti, ir džiaugtis gyvenimu, ir mylėti, ir vaikus auginti. Jo du vaikai, sudėtingi likimai, jie jau buvo vyresni. Kai mes tuokėmės, jau buvo 18, o mano vaikai į pirmas klasės tėjo. Jiem labai norėjosi, kad šeimoje atsirastų vyrą. Ir nepaprastai džiugino ypač vyresnį vaiką, nes kartu garaže krapštis, visa kitas nebuvo linkęs į techniką. Bet ir dabar ateina, pasitarėm, kalbomis, kitas Anglijoje. Ir su vaikais, nors paauglystė vieno buvo sunki, supratau, kad tai didžiausias turtas, kurį turiu. Ir kiekvienam į jūsų pasąmonę užrašau, kad mylėtumėt savo vaikus, kokie jie bebūtų. Ar jūs skaudintų? O mano vaikai dabar labai stengiasi man padėti ir namą remontuoti, ir patarimais, ir kompiuterį. Aš labai jaučiuosi globojama savo vaikų.
Nuostabus vaikai ir nuostabą anūką turiu. Ir kas dar padeda džiugint? O pasakysiu daug paslapčių, už tai padėkit patiktuką laik, užsiprenumeruokit kanalą ir prisidėkit dar ir varpelį, kad visus priminimus gautumėt, nes aš labai daug kalbu apie sveikatą, apie laimės paslaptį, saviugdą, kinų mediciną ir paprastą mediciną ir kaip sveikai maitinti. Gyvenimo vlogus, džiugis vlogus, leidžiu lietai ir dar prasidės tikrasis džiaugsmas. Pasižiūrėkite į nuotrauką. Sekmadienio aromatai. Nuostabu. Kavos puodelis, taip, tai. Kartais geriu kavą. Čia paprastas virtuvinis. Aš turiu tokį iš Maroko, vieną kartą rodžiau su sidabru. Tai džiaivo įsiverdu kavą, susidedu ten kardamonu. Įsipilu į sidabrinį puodelį ir va čia sėdžiu verandoj, tokio įstiklintoj. Pasaka. Pauostai, stengiuos nors nuo kavos atpras, bet kartą per savaitę nieko. Sekmadienis. Ai, ai, ai. Pasižiūrėkite į mano podelį. Tai visas ritualas. Dar už mano nugaros kaktusas. Dar parodysiu jo ir visą nuotrauką. Tai kiek kartų jis buvo pjautas, buvo išmestas, jį užaugino vaikas. Mano jaunesnysis sūnus iš visai mažo augliuko. O daug kartų nukirpom, kartais ir per pusę, nes kitaip praauktų lubas ir auktų, nežinau, kaip jis auga. Buvo ir numarintas čia perėmant. Jau vaiko kambarį netilpo, kol jis dar čia buvo. Dabar mano vaikai atskirai gyvena. Ir dar stengiuosi virs. Nors neturėdama laiko, pažiūrėkit, blogą sutvarkyti namus, ne visai sutvarkiusi rinkti feng shui kampelį. Vieną ant didesnio tokio paviršiaus, kur mes susidžiovinom, vyras taip norėjo, nežinau, sako, džiovintas gėlis negerai, bet mums teikia džiaugsmą, tai mūsų vestuvinė puokštė, kuri bažnyčiai šventinta. Ir turiu lentynėlę su įvairiais akmenim ir vienas akmuo yra suskylę. Ten yra ir kiaušinis iš nefrito ir daug visokių dalykų. Pasižiūrėkite tą nuotrauką. Ten ir laikau labai svarbų dalyką. Mano krikštasiūnio darytą keramiką. Ir šiandien pasiėmiau, nes šiandien užimeldžiausi. Iš tos lentynėlės jinai mano delnuose. Ir prisiminimai džiugina. Nors ir skaudus. Už tai, kad tai šeima. Giminė. Visuma, kuri yra arti manęs. Ir ką dar gali jis mus džiuginti? O mano darbas mane džiugina. Nors dabar mane dar užkrovė, lyg tai darbais arba žada užkrauti. Bet aš vis laik pakliūdavau tarp nuostabių žmonių. Vienam kolektyvė maisto institutoje dirbu, negaliu nieko skusti. Man išliko kaip mano kita šeima. Ir dabar mano kolektyvas, nors aš ten esu vyresnė, daug jaunesnių, sėdėjom vienam kambarį, vienam kabinete keturiesi, su tais palaikiau labai gerus ryšius. O ir sielos draugai, o tie, kurie jaunimas, stengiuosi pritapti. Ir jie man duoda patarimų, ne tik aš jiem. Tai man labai gera, aš dabar labai jų pasilgstu labai. Aš negalvoju, kad taip jų pasilgsiu per tą saviizoliaciją. Bet aš žinau, kad grįšiu. Kolektyvė mane tai džiugina. Tokios laimės ašaros. Aš įdėsiu kolektyvą nuotrauką, mes rengdavom. Per kalėdas visada meninės šventes, darydavom žaisliukus, mandalas pieždavom arba kitus dalykus. Tai nuostabės jaunos mūsų moterys sugalvodavo. Aš ir dar dvi kolektyvo narės visada maisto šventes irgi įdėsiu nuotrauką. Kolektyvo, jeigu nepyks, ir švenčių. Švenčių, maisto švenčių, kurių irgi taip pasilgo, ar kažin, ar beorganizuosiu. Bet prisiminimai džiugina širdį. Ir jūs pagalvokite, kas gero jūsų buvo gyvenime,
Ir kas buvo, kas džiugino širdį? Mane džiugino tie nuostabi žmonės, kuriem ir dabar galiu paskambinti. Su jais galiu ir pasitarti, jie ką nors ir pasako. Jeigu reikia, nebijo pasakyti, jie yra akis, ką blogai darau, jeigu būnu per daug smulkmeniška arba per daug kalbu. Mano nuostabusis kolektyvas. O čia maisto švenčių gaminiai, kuriuos ragavome, degustavome, kartu kūrėme su studentais, džiaugiamės, sueidavo visas kolektyvas, čia katedros mūsų kūrinys ir išmanusis veganiškas maistas, kurį taip mėgome. O dabar džinas. Pasižiūrėkite tik jo nuotrauką. Buvo taip, kad pusbrolio vaikas sako, aš noriu džinų, kur man visus norus. Jis tai sako, ar tėtė ir mama klausys manęs, jeigu aš turėsiu tą džiną. Taip, sakau, klausys. Ir nukeliavau į Stambulą prieš 2 metus. Ir labai ilgai ieškojau Aladino lempos, kurioje gyvena džinas. Pasižiūrėkite jos nuotrauką. Ne tik nuotrauką pasižiūrėkite, va, pridedu ar tik, kaip atrodo Aladino lempa, papuošta brangiaisiais akmenimis. Čia ne plasmose, čia akmenys. Ir viduje gyvena džinas. Ir jūs tokia įsigykite, nes čia džiaugsmo vlogas. Bet džino aš prašau tik gerų dalykų, vieną vakarą paprašiau. Snyk, aš noriu, kad daug, daug snygtų ir vakare prie lempos. Aš pamatyčiau tą sniegą. Ypač gražiai sniegas atrodo, kai sukasi apie kieme šviečiančią lempą. Įjungiu vaizdo įrašą. Žiūrėkit, grožėkit. Štai ir sninga, nuostabiai sninga. Koks grožis, koks džiugesys to vaizdo. Tiesiog nuostabu, kad yra žiema ir kad ją galime matyti, pajausti, o vėliau prisiminti, kokios nuostabios lietuviškos žiemos. Ir kaip gera žiemos vakarais matyti palei lempas besisukančias snaiges. Galima džino bet ko paprašyti. Ypač jis išpildo tokius norus, kurie susiję ne vien su daiktais, bet su noru džiuginti pasaulį. Pasakau, kad aš truputį patingėjau, o dabar einu pasivaikščioti ir dar savo vyrą pakviečiu, kuris niekad neįina. Čine, padaryk, kad vyras norėtų su manim pasivaikščioti. Činas išpildo norus. Įsigykit. Kartu važiuosim į Stambulą, organizuosiu kelionę. Turiu nuostabią draugę Aušrą, kuri organizuoja. Praeisiai sunkumai ir važiuosi. Tai va. Ir ne vien džinas mane džiugino. Mane daug dalykų džiugino. Kas mane dar džiugina? Įsigijau daug ikonų tikrų. Pirmas tai įsigijau Graikijoje. Specialiam vienuolinio aukštai kalnuose ir dalį turiu čia, o dalis pas vyrą kaime kabo. Jos brangios, pasidabruotos, bet yra pagal tikras ikonografijos reikalavimus padarytos. Ir tai toks dalykas, kad geriau atsisakai brangesnio baldo ar ko, nes jis džiugina. Jis džiugina. Kiekvieną žmogų kitoks dalykas džiugina. Ir parodau nuotrauką, kur aš sėdžiu ir šonio ikonos kabo. Ir vieną labai įdomų ikoną gavau Gruzijoje, nes niekaip neprivertė gerti vyno, nes davas blaivybės įžadus, tas man irgi džiugina, aš labai noriu, kad Lietuva negertų. Ir įsivaizduokit, davė ikoną su šventais dalykais, ar ten švento kaulais, ar ką. Rusiškai pasakė su svetastėmi, nežinau kaip išversti. Ir mane ta ikona džiugina, nekabo ant sienų. Dar parodysiu
kad dažnai meldžiuosi prie mažos tokios ikonos Dievo motinos, o vyras dar atvežė iš kaimo labai labai seno, jo tėvai ir tėvų tėvai, seneliai, tik jinai yra įstiklinta, nes tuoj subirės, bet jūs pajusite šios galingą jėgą. Jie atidžiai pasižiūrėkite tą Dievo motiną. Jinai eina tiesiai į širdį, tikrai atneš jums ramybę ir džiugesį. Čia mano ikonos, ikona Dievo motinos, prie kurios meldžiuosi. Gruzijoje gauta ikona su šventojo palaikais. Čia kitos ikonos, kurios kabant mano sienos viena po kitos. O į šitą labai įsižiūrėkite. Čia labai labai senovinė ikona, kuri gydo. Prie jos pasimelskite. Pasižiūrėkite į šią nuostabią ikoną. Aišku, džiugina pats šventumas. Mes turime būti šventi ir pasiaukojantis. Turime kažką daryti, kad atsikratytumėm to blogio ir kad susivienytumėm. Dabar liaudis labai susipriešina. Jei susipriešiu, jei savis irgi paklausykit, kad jūs džiugintų. Mane dabar dar džiugina, kad aš va 10-15 minučių pafilmuoju, kad ir telefonu. Mane montuot nelabai galiu, man truputį padėjo, bet dabar tiesiog baig be montavimo ir paleidžiu tiesiai iš telefono į eterį. Kai turėsiu daugiau laiko, laiko sumažėjo kaip tik tai man, tai paleisiu gerus video per kamerą, kurią įsigysiu ir įsigysiu montavimo programą ir nueisiu į kursus. Yra nuotoliniai kursai, ne dėl pinigų, nei dėl laiko, bet mane džiugina perspektyva. Mane taip džiugina, kad aš galiu sireikšti. Mane taip džiugina, kad aš galiu nufilmuoti ir džiugina kiekvienas jūsų komentaras, kiekvienas laik. Rašykite. Nu, suteiksite džiaugsmą. Kažką man. Galite ir pabarti. Kam upas. Vis tiek tai džiugesys, tai didelis džiugesys, kai bendrauji su žmonėmis. Ir pažiūrėjau kelių kunigų, kad yra krikščioniškosios meditacijos. Reiškia, ir kunigai pripažįsta kaip tam tikrą kontempliaciją ir meditaciją. Bet kai dėl daug darbo blogai miegu, šiaip tai mano silpnesnė vieta miegas, tai aš dabar radau tokį nuostabų budimo kanalą, ten pasiklausau apie viską, apie sąmonę, apie visumą, apie save kaip visumos dalį. Ir ten su grupė pamedituoju ir šį vakarą pamedituosiu. Kaip reikia suprasti save? Tai yra nepaprastai svarbu. Tai džiugesys. Tai didelis džiugesys. Ir pasižiūrėkite gale dar kitas nuotraukas. Man džiugesys kelionės, bet nenoriu jūsų varginti kelionių nuotraukom ar sukelt pavydo. Aš pati tik virš 50 metų turėjau galimybės finansiškai keliaut, kai iš gyvenime buvo išleisti vaikai. Mes šiaip su vyru turėjom 4 vaikus. Abu našlė, jo du mano. Ir buvo visokių dalykų gyvenime, kai buvo tie sunkus laikai, po 90 metų nepilnas etatas. O kai pradėjau keliaut, apie 10 metų, tai vyras sakydavo, kad per keliones negali nieko remontuoti, nes viską išleidė. Aš taip atsigaudau ir man toks nepaprastas džiugesys, man toks nepaprastas gerumas, kad jūs net neįsivaizduojate. Ir tą džiugesį jums skleidžiu, kad jūs susimanytumėte. Ir pernai pakeliavom po Lietuvą. Ir pažiūrėkite mano filmus. Jie nėra aukštos kokybės, bet mes nukeliavom į Plinkščius. Mes nukeliavom į tas vietas, kur yra gatvė kaip Venecija. Ten upelis ir ten negali pravažiuoti mašinos. Vienoje ir kitoje pusėje namai pasiseklus. Pamatėm Lurdą. Pakeliavom po Suvalkiją. Pabuvom Mėlynių festivalį. Buvom nuvažiavę ir toli į Žemaitiją porą kartų. Bet ten mirusios metinės vyko, bet ten tiesiog ir aplankėm šalia irgi daug šventų vietų. Pasižiūrėkite ir tuos video. Ir pamatysite, mes ir su katedra labai daug keliaujam.
vieną kartą per metus, dabar negalim, šeštadienis. Ir tai nuostabu, dar kartą įdedu džiugesį jūsų širdį. Atsiverkite dabar, priimkite tą mano džiugesį. Ir tie jūsų širdis visada būna sklidina meilės, kurią jūs gautumėte iš aukščiausiojo. Kad jinai tekėtų per jūsų širdį, atnešdama ramybę ir džiugesį, ir jūs tą meilę išdalintumėt visiems, kam jos reikia. Būkite laimingi. Čia tik vasarą matytos kaimininės Lenkijos vaizdai. Apie savo tolimesnes keliones į tolimuosius kraštus papasakosiu vėliau.